dėl kitos dainos jau iš karto jau sutinku. Regvita. Kaip? Regvita. Regvita? Taip. Kalbėk, Donatai, aš neturiu jėgų dabar. Ta prasme, mes čia žiūrėjom į Manto reakcijas ir aš negalėjau paaiškinti, aš nemačiau dar tokio Manto, kad jis taip reaguotų. Visų pirma, jis paspaudęs net neišgirdęs tavo balso. Taip. Tai jau gal kažką tai reiškia? Taip, čia mano jaunystės grupė yra ir aš užaugau ant jos ir man visiškai nesvarbu, kas ją bedainuotų, aš atsisuku iš karto. Iš karto atsisukai, man tik tas gaila, kad tu, Donatai, atsisukai truputėlį, nes tu tokios muzikos dar nesigirdėjęs tikriausiai. Aš tiesą pasakius nežinau, ar žinau už tą gabalą, ne, aš užaugau su hard rocku, bet... Nu, bet vis tiek. Bet ne taip kaip tu. Jo. Bandžiau tik tais daryti tos judesius kaip tu. Taip. Hei! Ir aišku, žinai, kad čia yra grupė Metallica, ne? Oi, nu jo. Tai, o tau pačiai Metallica prie širdies? Čia Nirvana pirmas dalykas. Kad yra Nirvana, apie tai ir kalbu. Kad net nežinom, apie ką kalba. Štai ir išlindo yla iš maišelio. Dabar laikas jau... Ne, gal nelaikas tęsintis, jau nebe. Kulka jau. Aš tik praktiškai sakiau, kad aš nelabai žinau šitos dainos. Nu, žinai, Grenlandija irgi. Bet čia jau tiesiog reikia žinot, kaip du kartus, žinok, Nirvana. Aš savo pasakiau, ačiū. Aš jau žinau, kad turi. Atsistatydino, Donatas, viskas. Aš atsistatydino absoliučiai. Tarasme. Tokias gėdos dar nebuvo, ne. Antraštė. Tikiuosi, Metallica nematys ar Nirvana, kas čia? Oi, geras, prajuokit. O, dėtų mano. Regvita. Aš, žinok, tenai sėdėjau ir nežinau, ar esi kada nors važiavo su sportinė mašina. Jo. Ten 400 km per valandą greičiu toj trasoj. Bet tave visiškai prispaudžia prie kėdės ir tu negali pajudėti nieko padaryti. Ir man tai buvo, kai tu dainavai. 300 labai daug. Nu, ten kažkiek, gerai. Metallica, eik. Gerai. Nenervok. Jau kad ant 400 gal nevažiavo, bet... Užteko jau. Bet kaip moteris ir automobiliai, jie atleidžiama. Ir toks buvo, o oh, wow, okei, okay, man tas atsisuko, aš pradėjau džiaugtis, kad gerai, mane gal ir gazdina tam tikrą prasme traukia, bet aš pamatysiu, kas bus toliau su tavim. O aš žinau labai... repertuarą, kokį mes sekant darysim, žinokit. Aš turiu, vat, o, tokį sąrašą dalykų, kuriuos mes galėsim padaryti. Žodžiu, tu labai įdomi, va, ką norėjau pasakyti. Ačiū. Turi labai išskirtinį balsą. Mano neišmanimas tarp Nirvanas ir Metallicos, tai jau ne, čia viskas. Čia ačiū man tai. Yra, taip. Ačiū man tai. Šitas buvo labai visam gyvenimui. Lygusim. Bet nenuginčiamai tavo balso spalva, kurią tu turi, tai nu, kažkas tokio nevaikiško, absoliučiai. Tai yra tai, ką mes, sakau, galėtume išgirsti suaugusių balse ir tu ramiai sakėlėtume kitus etapus. Kažkas tokio brandaus
Ir, įspūdingo, tokio balso mes neturėjom. Sakau, jeigu šitą žanrą tu taip reprezentuoji, tai man atrodo, kad tu kol kas vienintelė tokia esi. Taip. Ir... Unikali ir išskirtinė. Teisingai, Donatas sako. Vienintelė teisinga dalyka šiandien pasakė. Taip, tai yra tiesa, ką jis dabar pasakė. Dėl, kaip nepatogu. Na gerai, bet kur atveju, mano su didžiausiu nuolankumu ir kuklumu tikrai labai vertinu tavo talentą, gebėjimą atlikti šį stilių. Aš vis dar vis tiek esu sąrašuose. Jeigu netyčia, tas nesusipratimas mažas, iš kiek tai, dar vis, žinai, tu esi... Nesutrukdys, tu buvo. A ne? Gal? Gal, nu dar pagalvoju. Tai jeigu ne, labai norėčiau. Būtų nuostabu, bet be šans. Be šans. Labai kuklus vertinimas jūsų, Donatai. Be šans. Tai nežinau. Tai gal jau laikas, ar ne? Aš manau, kad tau laikas, žinokiau, rinktis. Man tik smalsu, ar tu buvai išsirinkus, kad... Aš jau buvau išsirinkus ir apgalvojus. Ir tas atsisuko žmogus, teisingai? Atsisuko. Gerai. Ir jis yra maždaug... Labai atsiprašysiu, kas, ko nepasirinksiu, labai atsiprašysiu, bet aš turiu su man tai. Akivaizdu. Oi, kaip dar noriu šitos dainos, šakis. Aha. Tai gal norit padainuoti? Man tai varyt. Aš jau nemokau. Dreba rankos jau? Prenumeruok Lietuvos balsas YouTube kanalą ir būk pirmas, kuris pamatys dalyvių pasirodymus.